Nieko nėra. Tai einam. Taigi sakiau, kad nieko nėra. Laikyk. Nėra kelio vieno, bus rimti reikalai, nors ir spardosi siela. Aš vis dar kvėpuoju, nes kažkur esi tu, žemės vysta po kojom, turi bėgti kartu. Reikia keltis ir eiti. Mes ką tik padarėm nusikaltimą. Tai surandam kompą ir dingstam. Tu čia apžiūrėk, o aš varau į viršų. Imk. Va kur tu? Radai? Dovilė, tu neįsivaizduoji, kokį didelį darbą mes padarėm. Darbuojasi? Jo. Kaip mirkintas. Gerai. Rytoj paleis. Neliko durnas po to smegenų sutrenkimo, ne? Ne, viskas gerai. Tik trokšta revanšo. Revanšo? Supratau.
Kokios naujienos? Nu, po truputėlį sklaidosi dūmai. Kas tokie mus išpuolė? Netrukus sužinosim pavardės. Dovydaitytė greitai bus čia. Čia. Nu, negi tu nenori sužinoti, kas užvirė visą šitą smalą. Žinai, kad mano santykiai su Dovydaityte nedarbiniai. Užtat mano darbiniai. Nusiramink. Jinai yra mūsų pusėj. Kur pas tave čia kava? Ką? Koridoriai. Pukai ir kavos aparatas. Идти твою колотить, а? Ты žino, kad mes bombinom mentus? Taip, mentus. Jo. Sako, kad pakas. Aha, pakas, vo, jei suras. Nesuras jie tau. Čia dienų klausimas. Nu tai ką tada, atsigulsi ant čiužinio, kol on šarkis viską nesutvarkys. Šarkis sako jam atiduot prekę. Tada laikys mazą. At hitras žopas padla. Pasakiau, kad ne aš sprendžiu. Teisingai. Blogiausia, kad galim įsigyti labai rimtų priešų. Labai rimtų. Kur tas mangis? Dar miega? Tuoj aš jį pažadinsiu. Atleiskit, truputį vėluoju. Nieko tokio. Sėskis patogiai įstaisyti. Na, kaip pavyko? Ai, aš jam pasakiau, tik tai neįvardėjau žmogaus, kuris buvo su tavim. Sugadinom jūsų sodybos durų spyną. Nu, čia menka bėda. Ten buvo jūsų kompiuteris su informacija. Ten sena medžiaga, daug slaptažodžių ilgai šifruos. Kas jie tokie? Apygardos prokurorai Evaldas Banys ir Rimantas Rimeika. Rimti žmonės. Atrodo, ramus gyvenimas baigėsi. Buvai su jais susitikus? Ne, bet planuoju, kol neįsiaiškino, kad kompiuteris buvo apgaulė. Čia ne tavo kaltė. Aš galėjau meluoti kalbėdamas telefonu. Aš su jais susitiksiu. Jokiu būdu. Pakišiu Dovydaitytę. Ne, aš pasakysiu, kad mano žmonės aiškino, aš gavau informaciją ir aš su jais susitiksiu. Tie pirmiausia apie mane pagalvos. Ir papasakokit, kuo jie tokie pavojingi. Sakyti? Nu, blogiau nebus. Jie kontroliuoja trafiką į zoną. Užvirtė narkotikais praktiškai visas įkalinimo įstaigas. Pavojinga. Šarkis va jau gavo perspėjimą. O jeigu kreiptis į generalinę prokuratūrą? Imuninę tarnybą. Nebesvai gerai. Ką tu čia kalbi, Dovydaityte? Aplinkui visur žmonės. Taip. Ir mane nori nuvers, kad savo žmogų pastatyti mano vietą. Banio tėvas yra aukščiausio teismo teisėjas. Rimeikos brolis Kaune dirbo, čia yra teisininkų dinastija. Ir nesumanyk ko nors imti su mumis nepasitarus. Tai visų pirma reikia įgarsinti juos. Va, gera mintis. Tik yra problema, kad mes nežinom, kur yra jų lizdas. O tu tuo pasidomėk, imk ir išsiaiškink. Kelkis, blin! Ką naktį veiksi? Dar biški. Reikia keltis ir eit! Kardinandas laukia! Davai bėguom!
Ir davai taip, Ferdinandai. Draugystė draugystėj, bet taip dabar ateina, arba jisai mums pasakoja visą tiesą, arba tik valina nachrin. Man atsimeni, jau buvo kartą kraselino, va, nepasitaisė. Turbūt tavarą reikės atiduoti. Tu ką, baldėl? Tokias babkės, Ferdinandai. Tuoj turėsim savo feną. Kam tau svetimas? Nu, vis vien, palauksim, man ką pasakys. Mangys. Dar mėgi. Miegojai? Jo, kažkaip persivalgiau, priguliau pagulėti ir užmigau. O tu ramiai miegi? Kodėl klausi? Kaip ten iš tikrųjų buvo su fenu? Pasakok. Nu, ką čia pasakot? Nesumokėjau pinigų ir aš su tavaru pabėgau. O tavo draugelis su babkėm pabėgo. Išdūrėt. Nu, aš nesuprantu iš vis, koks skirtumas dabar, kaip ten buvo. Bet tai buvo. Nu, nedavė pinigų ir tardė, klausė, kur padėjau. Palikau telefoną, tuoj atsinešiu. Pipės, Ferdinandai, kaip gėda. Krysą prišildėm ir patys tokiais tapom. O Mangis turi telefoną. Blin, prie ko čia nachrin jo telefonas? Tu girdi, ką aš tau sakau? Pasakė, kad nuėjo pasiimti telefoną. Ėjo jis, neturi ir ką. Neturi. Tai kur jis nuėjo? Suka! Mangi! Tavaras. Suka! Все, nėra. Pasiėmė sučiara. Taip ir galvojau. Ferdinandai, tai mašina, gaudom tą muhamorą. Nepagausi, jau per daržus pabėgo. Taip pat, Ferdinandikai, prišildėm gyvatį ant krūtinės. O dabar tai turėsim, blin. Nu, tai aš tai ir sakau. Nu, pajutau kažkas ne taip ir pasitraukiau. Kam čia rizikuoti? Nu. Taip jis tau atsidėkojo. Nu, tu jam gyvybę išgelbėjo, o jis. Gerai, būk atsargiai. Niekas čia dar nesibaigė. Kas skambino? Richardas. Ko norėjo? Mangis dingusi visą prekiavę. Ai, nepasakok, neįdomu. Bet jis gali ir čia atvažiuoti.
Sakė, yra pavojus. Nu nieko, ką nors sugalvosiu. Tu nori jam padėti? Padėsiu jam, padėsiu tau. Man nereikia pagalbos. O ko tau reikia? Tik tavęs. Gerai, kad pas mane atėjai. Dabar tokie laikai, kad reikia kartu laikytis. Tik, žinai, aš kažkaip Ingio nelabai suprantu. Ko tu nesupranti? Nu, vieną dieną sako padėk. Kitą dieną eik pro šalį, paskui vėl padėk. Neduoda prasisukti. Kur jisai dabar? Paslėpiau. Jis į paso laukia, nenori apsišviesti. Jisai su pinigais? Kokiais pinigais? Nu, aš tai nežinau, bet avansą davė. Klausyk mangi, kas ten buvo? Aš Ingio tokio gyvenime nesu matęs. Visas susijaudinęs balsas dreba. Nu, nenori, nepasakau. Rankų nelaužysiu. Karočią užsirovėm. Manėm, kad šiaip kažkokie lochai. O pasirodo rimta chebra. Ir Ingis viską žinojo, bet man nieko nesakė. Tai kas tokie? Mentai. Mentai? Mentai. Jie mane per telefoną rado. Tai kaip jie dar Ingio nerado, tai čia iš vis stebuklas. Tai tu nori pasakyti, kad jūs per bortą mentus metėt? Nu, tai gal čia dar ne taip ir blogai viskas? Jie galėjo suimti. Netokie ten mentai buvo. Jie patys pardavinėjo. Norėjo dirbti, bet mes pagalvojom, padarysim dublį. Tipo ir tavaras, ir babkės. O Ingis telefoną turi? Turi, bet liepiau išjungti. Nu ir gerai. Tarp kitko, galim nuvažiuoti aplankyti jį. Jo. Atidaryk, žinau, kad esi! Prie sienos. Turim. Pagaliau. 3 paras be miego. Žiūrėjai? Ne. Kiek čia? Visi. Žiūrėkit, mes atsiskaitę. Paleiskit mane. Paleisim, kur mes tave dėsim? Tik dar į porą klausimų turi atsakyti. Varysiu mašiną. Rankas už nugarą. Pinigus, tai... Rankas.